Aqui, tai tikimės, kad jis yra šis balsas, tai pažiūriu. Most useless plants, worst plants, useless plants, bad plants, medium plants, good plants, powerful plants, best plants, the most powerful. Okay. Let's put it in medium plants. Yeah, medium, medium, medium. Good plants, medium. Powerful plants, best plants. Yeah, kol kas ten dedam. Medium. Sakyčiau medium. Bankšoj. Jo prie good plants. Sakyčiau. Gal prie powerful tas. Jo tas prie powerful tas. Kebiš, geresnis kebiš būtų. Tas, sakyčiau, gan geras, tas best plants, most powerful plants. Maybe, gal keli pakeisim. Bad plants, sakyčiau, medium. Bait. Powerful best plants. Babe, papar, kapuče. Jau sakyčiau, tas good plants. Tas labai geras pararena, tai... Probably. Jau, jis kažkur čia. O tas gan geras. Tas prie babe, ar... Sakyčiau, geresnis už tos. Šiltai... Jau sakyčiau geresnis už tu... Už ūdas... Fucking Esther. Labai geras prieš vištas. Pilnotas čia. Lapinio... O, čia kažkur. Įpodas, pakankamai laiko taps... Jo. Tas... Turi... Fucking silpnybę. Jo, kažkur čia gal. Tada tas va čia. Mėtyta, manau, probably. Jo, tą pakelą. Ok, visas audio yra, tai galiu matęs. Ok. Marigold. I like money. Ok. Tas probably vienas iš geriausių. Mažai silpnių. Tas geras prie skraidančių. Zonas bet kažkitas. Tas gal geresnis. Nesakyčiau, kad jūsas... Manau... Ok, sakyčiau, tas mažai silpnybė... Bet ir kas tavo silpnybė ir skydus. Jo. Sakyčiau, parokų plens, bet jis ir par daug silpnybė. Pažiūrėjau, botyti... Kastuvai. Tas tarp dėlesime kastuvams yra labai brangus. Sakyčiau prie powerful plants. Yes. Žinai, negali valgyti, tai... Ne, kol kas čia. Ok. Ne, jis gali henginti čia. Parfumas. Vat. Ką tada čia? Ok, insta kilina bucket hitus. Yeah.
Best plans? Powerful plans. Ja. Tvoj būtų... Kur vadės tai best arba powerful, bet dabar bus taip good. Šiuo peris visus plans beveik. Ja. Tomai buvos. Ja, vars. Vars. Good plans, geras, kol mažo levelio, most powerful plans, kad yra aukšto levelio. Tai ja. Pataisykite jai, bet sakyčiau šitą kaulį. My golden fucking boy. Ok, sakyčiau tą pakeliam prie bad plans. Ja. Sakyčiau tas prie powerful plans. Tas prie bad plans. Jo, seplin vis da mūsų jūsus plans. Tas yes, tai yra tiesiai. Bet patėtų, sakyčiau, prieš koktikus. Tai sakyčiau ir šaldo bokus. Bet jis yra tik daugmaž vienas pasaulyje. Tai good. Tas turėtų eiti powerful plantus, nes fucking iceberg. Ir kodėl čia yra tau, manau, powerful, manau, palčiai mitikteris, na. Va? Ja, vėjas, probably. Stenonas į mediumą kažkur, sakyčiau, būtų be galo. Probably powerful. Does homing shot be powerful? Yeah, planful does a little bit damage on the PvP, so I can show the powerful. Let's think here is good. Good. Panache get peanuts. Yeah, so I can show good. Durinas labai geras prieš vištas, tai paru. Sakyčiau, prie mytį. Jau gali dėti, kad sakyčiau. Stalina. Jo, stali. Pakrisnė levelė nubekina, tai sakyčiau, prie... Good. Build life, sakyčiau, good. Būtų geriai aukštesnė ranka, jį būtų kitas visą. Strawberry barstas, sakyčiau, prie mediumo. Nepatinka man tas skaftusas prie best. I really like that type. Jį būtų nemokinas, tai gal prie most powerful. Good, sakyčiau, prie mediumo. Gal bad. Išėjau kurt. Bet būtų aukštesnė į nehealin, turbūt galės mūsų klausyti. Ok, garlikas. Pa-pa-pa. Ja. Ok, šitas augalas geras, kada turi mažai saulės. Tai jaučiu gal prie powerful arba best. Gal best. Ne. Ok. Intensive kit. Jis turi daug potencialų. Prieš buffą būtų gal čia, bet po buffą gal... Prie... Jaučiu gal medium. Kas... Ja, probably, bet Chesterį gali sušėti tą augalą. Tas, ja, Chesteris tiesiog sušiko jį. Ja, kastovai ir futbolo zombiai jau labai susilpinino. Jei būtų daugiau zombių, turim nei dinosaurų, tai galbūt aukščiau.
Tas kā viss, jā. Svaldos neatrastu bišķis. Tad reikia jiem geresnio rindžo. Jā. Finals on favor S. Primal potato man. Holy shit. Šrank un vajama tas nelabai naudoju. Tev Wolfu idys. Ano. Moonflower. Haminature. Jo, jei neturi tos mietus, tai tas, sakyčiau, nukrento. O kiti gali pasilikti. Tas daro daug dėmesio. Tai sakyčiau, best. Shadow Shunas, sakyčiau, prie best gali būti. Ten, sakyčiau, useless plants. Yeah. Sakyčiau, daugiau naudoju nuo Chomperio. Tos Globeris. Most powerful. Skip loop, useless, bad plants, medium plants, good plants, ok. Gal biškį pakelsiu. Powerful plants, good plants. It just seems about right. Because Zach Scott. Įdomas augalas į naudojų svalbūną pasveikti patiekti, tai ano powerful, good. Tiesiog, ano, ano, best plants, powerful plants. Ok, sprokstamas riešutas. Yes. Okay. Gyvybystas, good, ja, kažkur good yra. Healing Elf, probably put. Bet yra daug kaip man ir strategijusiu. Apple Nurturis, sakyčiau, powerful. Pomegranitas. Explains. Gal most powerful. Pitch Hazel. Sakyčiau, nemėgstu oranžį, tai medium. Tas, sakyčiau, gan stiprus. So powerful. Yeah. Medium good. Powerful probably. Yeah, medium plains. Oh yeah, to some sure and go lobbyistic was the power. Best plants, probably. Solo to me to medium. Yeah, medium. E bait? Yeah. Electric shooter. Holy shit. Oh boy. Fire plants. I know. Okay. Gerai, tas. Yra daug premium ice plant, tai sakyčiau. Nelabai padeda. Yes. Okay. Yra daug strategijų su to. Best plants. Viską užnuodyje. Bet galėtų būti daugiau naudingų. Ne, tai man kažko nelabai yra. Daug. Kur yra nemokami. Tai gali būti prie best. Jau. Okei. Ja. O, tas, sakyčiau, gan geras. Okei. Šia du minutas galėtų turėti geresnį galią.
Bet vis tiek. Ai, vai tą hell not. Dažniausiai nereikia įsmintą kalnų būsinės ir taip pat gan užtar, bet why not more damage. Shadow Pishooter. Yes. Okay. Buvo Pishooteris labai gerai prieš arba tu zombus. Gali taikytis į multiple landings, tai sakyčiau, šiek kalbėti. Jis gali taikytis bet kokį leino, tai kas probably. Bet turi ilgą cooldown ant tą puikia. Labai ilgas jo cooldownas. Ir reikia turėti aukštą levelį, kad būtų stiprus. Sakyčiau, powerful. Good. Mažai naudoju. Tas gan linksmas. Tokra. Impairment. Fucking ass there, man. Okay. Good plans, powerful plans. Jei turim daugiau rinčio, tai būtų aukščiau. Čia grinai esprok lietus, bet pabūtintas, tai sakyčiau, gal aukščiau. Čia atinu visų critical damage, tai powerful planes, tas be critical turbūt tada. Good. Ultimate labai linksmas augalas. Neturi daug silpnybių, bet labai brangus. Prie powerful perklausau. Kamnotas, mačiau, kad jis sukaupi, tai gali būti čia. Yes. Man tas nelabai patinka. Bet patinka jo gimekas, tai good. Man labai patinka to augalų gimekas ir jo animacija. Jo, tiesiog fucking animacija tokia gera. Jis gali daug viršlo suvalgyti, tai... Panašia. Vištų valgytojai.